Į krašto apsaugos ministrus teikiamas Laurynas Kasčiūnas sako, kad darbą pradėtų nuo kvietimo opozicijai grįžti į derybas dėl gynybos finansavimo. Tai, kad ponas Kasčiūnas pirmininkavo Seime Trumpo bičiulių grupei, man viską pasako apie šios mens kandidatūros tinkamumą. Matematikos A lygio patikrinime tik kas trečias vienuoliktokas surinko pusę ar daugiau balų. Maksimalų jų skaičių gavo vos procentas laikiusiųjų. Tie rezultatai net gali atrodyti šiek tiek geresni nei prastai, geresni nei praėjusiais metais. Lietuvos bankas skaičiuoja, 23-ųjų pabaigoje žmonės pirmą kartą per dvejus metus pradėjo daugiau vartoti, tačiau maistas vėl brangs. Seimas atmetė siūlymą leisti sekmadieniais prekiauti alkoholiu iki 20 valandos. Labas vakaras, Panorama apžvelgia dienos įvykius, studijoje dirbu aš, Marijus Žiedas, kviečiu žiūrėti. Premjerė į krašto apsaugos ministrus teikia Lauryno Kasčiūno kandidatūrą. Šis sako, jei prezidentas jį paskirs, darbą pradės nuo pokalbių su opozicija apie gynybos finansavimą. Postą paliekantis Arvydas Anušauskas pakeisti Kasčiūno nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto vadovo kėdėje neketina, sako, norintis atvėsti. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto vadovas, teikiamas į ministrus Laurynas Kasčiūnas, į prezidentūrą žada eiti su įvairiais pasiūlymais. Tačiau, jei būtų paskirtas ministru, pradėtų nuo pokalbių su opozicija, kad ši grįžtų į derybas dėl gynybos finansavimo. Įdėsiu visą savo energiją ir širdį. Aš tikrai per tos 3,5 metų, dirbdamas pirmininku, stengiausi derinti mūsų komitete įvairių politinių jėgų interesus. Ir aš manau, kad aš tos patirties turiu. Valdančiosios koalicijos partneriai Laisvės partija sako, Kasčiūno kandidatūra nepatitinkamiausia. Ponas Kasčiūnas 2018 metais kvietė Lietuvą atvykti alternatyvos Vokietijai partijai. Partija, kuri dar šiai dienai nėra suformulavusi savo požiūrį į Rusijos agresiją Ukrainoje. Tai, kad ponas Kasčiūnas pirmininkavo Seime Trumpo bičiulių grupei, man viską pasako apie šios mens kandidatūros tinkamumą. Ginsime visus Lietuvos piliečius, nepaisant jų pažiūrų. Aš vadovaujuosi tokia nuostata. Man kiekvienas pilietis, ar jisai myli mane, ar gerbia, ar jis manęs nekenčia, yra vienodai brangus. Ginsim ir Laisvės partiją, ir ginsim Laisvės partijos rinkėjus. Anksčiau premjerė tikėjosi, kad atsistatydinantis krašto apsaugos ministras Anušauskas susikeis vietomis su Kasčiūnu, tačiau to nebus. Tam nepritarė nei Seimo pirmininkė, nei to nori pats Anušauskas. Ministras Anušauskas yra pasisakęs keliomis temomis, taip pakankamai, sakyčiau, netgi neatsakingai užmetęs šešėlį ant Seimo, tai matyt dabar bus aiškinimas dėl tų išsakytų minčių pagristumo, kol kas nebuvo jų pagrindžiančių faktų. Įsivaizduokit mane NSGK pirmininku ir bet kuris paklausimas į krašto apsaugos ministeriją, bet kuris dalykinis klausimas būtų traktuojamas dviprasmiškai. Kaip spaudimas, kaip ten, epitetų galima prigalvoti. Dalis opozicijos atstovų sako, postų perstumdymas ankstyvas. Iš pradžių reikia sulaukti teisėsaugos institucijų vertinimo dėl Anušausko pateiktos informacijos apie galimas korupcinės apraiškas krašto apsaugos sistemoje. Jūs ką galvot, kad nėra žmonių arba tų, kurie norėtų būtent iš tų lėšų pasipelnyti? Dabar jau aš taip nemanau. Manau, kad yra. Ir todėl tyrimas turi būti maksimaliai greitas, aiškus ir prezidento veiksmai turi būti tie ryštingi veiksmai, apie kuriuos jisai kalbėjo jo visuomenėje. Realiausių kandidatų į komiteto vadovus įvardyjamas buvęs kariuomenės vadas Arvydas Pocius. Kai pasiūlys, jeigu pasiūlys, tada aš pagalvosiu. Sudėsim, kaip sakant, viską ant stalo, išsiaiškinsim, kokie yra keliami tikslai, kokios yra dedamos viltis. Premjerė ministrui pasiūliusi trauktis dėl mažo aktyvumo svarbiausiais pastarojo meto krašto apsaugos sistemos klausimais, šaukimui kariuomenė reformos, papildomo gynybos finansavimo šaltinių paieškos, aktyviojo karių rezervo plėtimo. Premjerė sušauktoje diskusijoje apie gynybos finansavimą atsisakiusi dalyvauti Seimo opozicija, šiandien sakė savo siūlymus, tarp jų skolintis ar didinti pelno mokestį. Tačiau diskusijos su valdančiaisiais, pasak opozicijos, taptų įmanomos tik įsiaiškinus ar skaidriai naudojamos lėšos gynybai. Vyriausybėje vakar valdantieji tartis dėl gynybos finansavimo susirinko be opozicijoje esančių parlamentinių partijų atstovų. Rezultatas 4 modeliai, kaip galima būtų surinkti lėšų apimančių mokesčių kelimą, fiskalinę drausmę, skolinimąsi.
Tačiau Seimo opozicija pareiškė, derybos galėtų tęstis tik po teisėsaugos verdikto dėl Arvydo Anušausko išsakytų teiginių apie galimą korupciją. Tai yra išsklaidytas šešėlis ir paskirtas naujas krašto apsaugos ministras. Tiek generalinės prokuratūros, tiek specialių tyrimų tarnybos tikslas šiuo atveju priimti greitus sprendimus. Šešėlis mestas yra ne tik tai visam NSGK komitetui, bet ir Seimui. Ir politiniai sistemai, tai tų atsakymų laukiame, tai yra viena sąlyga, antras, ar ką visi irgi kalbėjome, tai naujas ministras. Premjerė aiškina, Anušauskas buvo netaip suprastas, tačiau Seimo opozicija nežada, kad derybos dėl gynybos finansavimo bus lengvos. Lenkų rinkimo akcija siūlo lėšų ieškoti bankuose. Mes siūlome apmokestinti aktyvus ir grįžti prie to klausimo. Klausimas yra biudžeto ir finansų komitete, tiesiog numarintas pasirinkus kitą būdą apmokestinti pelną. Darbo partija priešinasi mokesčių kelimui ir privalomam šaukimui. To nėra mūsų programoj, to nėra politinių partijų susitarime, beje, kuris yra pasirašytas, ir to nėra ne šiaip savo, o to nėra todėl, kad tiesiog politinio sutarimo dėl to nebuvo. Socialdemokratai siūlo pelno mokestį pakelti nuo 15 iki 20% bazinio tarifo, gynybos obligacijas ir skolintis. Bet svarbiausias dalykas yra vis tik tai šioje vietoje turėti visiškai aiškius atsakymus, nes mes iš esmės prašome visuomenės pagalbos. Tai visuomenė turi būti įsitikinusi, kad tinkamai viskas bus padaryta. Valstiečiai ir žalieji sustabdė dalyvavimą partijų susitarime dėl gynybos. Aš galėčiau pasakyti, žiūrėkit, bus rudenį rinkimai, vat kas formuos vyriausybę, tas tegul ir rūpinasi. Aš dabar galiu nesirūpinti, aš einu visiems gerų naujienų pranešinėti, bet man atrodo, taip negalima elgtis, todėl kad tai yra per daug svarbus ir per daug ilgalaikiai projektai. Šimonytės teigimu, jei būtų liekama tik prie skolinimosi varianto, tai kainuotų pernelyg brangiai. Galbūt opozicija yra pasirengusi, jeigu gautų atsakomybę už vyriausybę skolintis kiekvienais metais papildomus 700-800 milijonų eurų vien šito plano įgyvendinimui, bet aš jau sakiau, ką tai kainuoja. Tai kainuoja tokias palūkanas, kad už tas palūkanas galima antrą tankų batalioną be enablerių įgyti už tas palūkanas, kurias mes sumokėsim per tą patį laikotarpį. Dabar, na, pasakyti, mums niekas netinka, mes vieni protingi, visi kiti kvailina, tai yra nekonstruktyvu, aš jau apie opoziciją kalbu. Kol tarnybos aiškinsis, ar Arvydo Anušausko teiginiai apie galimus neskaidrius pirkimus gynyboje pagristi, artimiausias savaitės vyriausybės siūlymai bus vertinami trišalėje taryboje. Specialiųjų tyrimų tarnyba apklausė Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narį liberalą Raimondą Lopatą. Pasak STT atstovė, Seimo narys apklaustas kaip liudytojas, tikslinant aplinkybes. Iki teisminis tyrimas nėra pradėtas. Lopata apklaustas po Arvydo Anušausko pareiškimo apie galbūt neskaidrius viešuosius pirkimus gynybos srityje. Apie situaciją ir dienos temoje premjerė Ingrida Šimonytė kalbins Rasa Tapinienė 9. Ramšteine 50 Ukrainos sąjungininkių ministrai tarėsi dėl tolesnės karinės paramos. Jungtinių valstijų pagalbos paketams įstrigus kongrese, likusios šalys ieško naujų paramos būdų. Vokietija pranešė apie naują 500 milijardų eurų paramą ir kartu su Lenkija žada paskelbti šarvuotos technikos Ukrainai koaliciją. Rusijos pajėgoms artėjant, Kupiansko pakraštyje savanoriai skuba evakuoti norinčiuosius. Nade, rudenį į Kupianską persikėlė iš netoliese esančios Petropavlivkos. Dabar bijodama, kad rusai ateis ir čia, miestą, kuriame telikė vienas iš 10, palieka. Sūnus pasakė, mama, išvyk, čia bus pragaras. Dieve, jis pasakė, kad čia bus kaip Avdijivkoje. Ukrainos premjerui perspėjant apie sudėtingą padėtį fronte, o Rusijai skelbiant, kad užėmė dar vieną gyvenvietę – Ramšteine. Pentagono vadovo pastangos įtikinti 50 čia susirinkusių Ukrainos remėjų, kad Amerikos paramai sustojus Vašingtonas toliau įsipareigojęs remti Kyjivą. Šiandien Ukrainos išlikimui gręsia pavojus, Amerikos saugumui taip pat kyla pavojus. Ukraina neturi nė dienos, kurią gali išvaistyti, neturime ir mes. Artilerijos sviedinių itin trūkstant, Ukraina juos bando kompensuoti skubiai rengtose dirbtuvėse, kur renkami dronai. Šalies užsienio reikalų ministras sako esantis šokiruotas, kad 60 milijardų dolerių Jungtinių valstijų parama, kurią palaikyti respublikonams kongrese uždraudė Donaldas Trumpas, vis dar nepatvirtinta. Mums nuolat grėsia pavojus sulaukti smūgių, dėl to kardinaliai pasikeitė mūsų logistika, gamybą reikia išskirstyti, reikia saugoti, turime slėpti, kur esame, kas surenkama, ką gauname ir gaminame.
Jungtinių valstybių paramai išsekus Europoje stiprina. Briuselis sutarė dėl naujo 5 milijardų fondo. Čekija surinko 1,5 milijardo amunicijai pirkti. Ukraina sako, kad ji frontą pasieks jau balandį. Šiandien apie naują 0,5 milijardo eurų karinę paramą skelbia Vokietija. Jame 10 tūkstančių artilerijos sviedinių iš mūsų atsargų. Juos pristatyti pradėsime tuojau pat. Taip pat sumokėsime už 180 tūkstančių sviedinių iš Čekijos iniciatyvos. Pristatymai prasidės palaipsniui nuo vasaros. Berlynas kartu su Varšuva dar Ramšteino išvakarėse paskelbė ir apie naują šarvuotos technikos koalicijos būrimą. Tai viena svarbiausių iki šiol suburtų koalicijų. Lenkija ir Vokietija yra šio projekto lyderės. Kiti mūsų partneriai, kaip Jungtinė karalystė, Švedija ir Italija, išreiškė norą prie jos prisijungti. Tačiau panaudoti konfiskuotą 380 milijardų eurų Rusijos turtą vakaruose Briuselis toliau nesiryšta. ES bankuose daugiau nei pusė šios sumos, tačiau Ukrainai perduoti svarstoma tik konfiskuoto turto uždirbamą pelną. Kaip karinių požiūrių siekiant padidinti Europos taikos fondo išteklius. Tačiau ir dėl to, pasak užsienio politikos įgaliotinio, sutarimo tarp visų šalių kol kas nėra. Be ryškaus proveržio Europa bei Jungtinių valstijų paramos nesugebės Ukrainos apginkluoti užtektinai, kad atremtų Rusiją, perspėja šios šalies pareigūnai, prezidentui Zelenskiui įspėjant, kad naują plataus masto puolimą Rusija planuoja artimiausiais mėnesiais. Jungtinės tautos teigia, Gazos ruožo šiaurėje gresia neišvengiamas badas. Visame ruože jis paveiks per milijoną žmonių, daugiau nei pusę gyventojų. Nepaisant augančios tarptautinių organizacijų kritikos, Izraelio premjeras Benjaminas Netanyahu atmetė Joe Bideno prašymą atšaukti planuojamą puolimą Rafaho mieste, kur glaudžiasi per milijoną karo pabėgėlių. Amerikiečių prašymo aptarti būsimą sausumos pajėgų puolimą Izraelio ir Jungtinių valstijų pareigūnai planuoja kitą savaitę. Tarpinėme A lygio matematikos patikrinime 11-okų vidurkis nesiekia nei pusės balų iš galimų. Tačiau švietimo agentūra ir ministras rezultatus vertina teigiamai. Moksleiviai ir mokytojai skirtingai, tačiau kritikuoja dėl vieno. Patikrinimai organizuoti nevykusiai. Klaipėdos Ąžuolyno gimnazija garsėja kaip tiksliųjų mokslų ir tarpinį A lygio matematikos egzaminą jos 11-okai išlaikė geriau nei šalies vidurkis. Visgi mokiniai sako, tokia nauja patirtis kėlė streso. Turbūt tai, kad yra neparuošta programa, neparuošti vadovėliai, mokytas nežino, iš ko mokyti, tai aišku, ir mums tada tas stresas. Stresas buvo didelis, nes tai buvo mano pirmas laikytas tarpinis egzaminas. Mokytoja ekspertė Vilija Šileikienė sako, vaikų rezultatai galėjo būti dar geresni, jei neįdinga taškų skaičiavimo tvarka. Jau vieną kartą užlipo man šito grėblio, kuomet buvo 0 arba 2 taškai ir tikrai nukenčia vaikai, nes atlikus mažą klaidelę ir mokinys vietoj to, kad gautų dar taškelį, jisai gauna 0, nors jis supranta šitą uždavinį, jisai moka. Tokių užduočių, sako mokytoja, buvo mažiausiai 3. Vadinasi, dėl netyčia praleisto minuso ženklo ar kitos smulkios klaidos, 11-okai galėjo prarasti net 6 taškus. Iš viso matematikos A lygio patikrinime dalyvavo per 13 tūkstančių 11-okų. Jų surinktų taškų vidurkis 8,5 iš 20 galimų. 10 ar daugiau taškų surinko tik kas trečias 11-okas. 20 taškų rinkusių mokinių skaičius yra nemažas. Tai yra per 120 mokinių. Arba procentas visų laikiusiųjų. Ministras sako, matematikos patikrinimo rezultatai rodo, kad daugiau mokinių išlaikys egzaminą. Vertinant, sako, visam kontekste valstybinių brandos egzaminų, kaip kasmet kokia dalis renka taškų, tai tie rezultatai net gali atrodyti šiek tiek geresni nei prastai, geresni nei praėjusiais metais, kur buvo vieni geriausių metų, bet tai vis tiek yra silpna. Geriau tikėjosi ir Vilniaus Aleksandro Puškino gimnazijos 11-okė Talina. Iš tarpinio matematikos A lygio patikrinimo gavo 9 balus, žada perlaikyti. Mergina sako, kol kas tai sunkiausias laikytas egzaminas, nepriklausomai nuo pasirinkto lygio. Su klasokiais, su mokytoja, sprendėme B lygio tą užduotis ir jos mums kaip A lygiai buvo kaip ir gana priimtinos normalios tokios. Mes išsprendėme, bet manau, kaip B lygiui, jos tikrai buvo jiems per sunkios.
Tarpiniai patikrinimai iššūkis ir visai mokyklai, nes reikia keisti pamokų tvarkarašius. Puškino gimnazijoje mokosi per 1200 vaikų, nuo mažiausių pradinukų iki dvyliktokų. Čia visiems, išskyrus pradinukus, bent valandą vėlinta pamokų pradžia. Tam, kad pradinukai galėtų mokytis ir netrukdyti vienuoliktokams, tai mes darom atskirius įėjimus, užblokuojam tam tikrus koridorius, flangus. Trečias aukštas yra grinai tik tai vienuoliktokams, pirmas aukštas yra pradinukams. Švietimo agentūra primena, kad skelbiami rezultatai yra preliminarūs, juos dar turi patvirtinti komisijos. Taigi rezultatai dar gali keistis mokinių naudai. Teatro bendruomenė Vilniuje atsisveikino su režisieriumi Rimu Tuminu. Urna su kurio pelenais pašarvota Vilniaus mažojo teatro scenoje. Rimas Tuminas rytoj bus palaidotas Antakalnio kapinių menininkų kalnelyje. Italija, Apulijos uostamiestis Galipolis. Čia režisierius Rimas Tuminas repetavo naują spektaklį Vyšnių sodas, kurio premjera turėjo įvykti Kinijoje. Draugai dirbo ir dukra, režisierė Gabrielė Tuminaitė. Jis sako sutapimas, kad likus dieną iki mirties tėvas paskambino draugams ir detaliai nurodė, kaip turi atrodyti jo laidotuvės. Paaiškėjo, kad tai buvo lemtingi žodžiai, kuriuos teko išpildyti. Tuminas suviniotas į drobę paprastame medinėme karste, bažnyčioje laikytos mišios, o į Lietuvą grįžo Rimo Tumino urna. Šviesi pabaiga, ne kančiose, ne kažkokiose jau klejonėse, ar tiesiog fizinis kūnas, jisai savo laiką atidavė, aišku, dvasios jo ir minties, sakau, galiu dar galėjusiai dar porą kūnų taip nunešiot. Lietuvos muzikos ir teatro akademija, kur režisūra baigė Rimas Tuminas. Aktoriaus Sigito Račkio rankose urna su Rimo Tumino pelenais. Režisierių link Vilniaus mažojo teatro, kur bus pašarvotas, lydė aktorių, su kuriais įkūrė Vilniaus mažąjį teatrą Brandolys. Prie mažojo teatro lydinčiųjų koloną pasitinka jaunesnioji teatro aktorių karta – Rimo Tumino mokiniai. Jie atlieka vieną mėgstamiausią Tumino lietuvių liaudės dainų. Rimo Tumino urna pašarvojama jo įkurto teatro scenoje. Scenografas Adomas Jacovskis taip pat dirbęs naujajame spektaklyje draugė su Tuminu skrido į Italiją repetuoti, tačiau nuskridus teko atsisveikinti su draugu. Jis mokėdavo uždegti, jis buvo lyderis, jam patiko būti lyderiu. Iki paskutinės minutės jis dirbo. Apsisukė ir tu prisimeni, nu, čia yra visur jis. Ir kaip žuolaidas rinkomės šitam teatrui, ir kaip parketą galvojom, ar tas pavarnė. Buvo visą laiką žmogus pakilėjantis tave tuo, ką tu darai, jis mums tai sakydavo, tikėk savim, tikėk savim, aš tavim tikiu, ir labai daug gerų žodžių visą laiką sulaukdavo. Tuminas sukūrė per 500 spektaklių, tarp garsiausių jo darbų Nusišypsok mums viešpatė, Galilėjus, Vyšnių sodas. Už šiuos darbus Tuminui 94-aisiais įteikta Lietuvos nacionalinė kultūros ir meno premija. Iš Vyšnių sodo tinka vienas sakinys. Po šaltos žiemos tu vis tiek jaunas. Sodas baltas, baltas, o tu jaunas. Dangaus angelai tavęs pleido, nepleido. Jo nepleido. Dangaus angelai. Su Rimu Tuminu atsisveikinti Vilniaus mažajame teatre galima iki rytojaus. 14 valandą jis iš teatro bus išlydėtas į Antakalnio kapines, kur bus palaidotas menininkų kalnelyje. Ekonomika augs, bet per pus mažiau nei galėtų. Senka darbdavių galimybės kelti algas. Tokius šiuos metus prognozuojantys Lietuvos banko ekonomistai sako, šiemet vėl brangs maistas. Tai viena iš trijų bendrovės Arginta Engineering gamyklų. Viena Vilniuje, kur pagrindinė buveinė, kita Suomijoje. O čia Panevėžyje pradėjo veikti pernai, visur gaminami įvairūs įrenginiai. Pradedant nuo metalurgijos, vario gamybos įrengimai, celiuliozės, pramonės gamybos įrengimai, automobilių detalių gamybos įrengimai. Tai mūsų įrengimais gaminasi dalis Tesla automobilių.
Bendrovės vadovas sako, ieškojo naujų užsakovų, eksporto geografiją papildė Indonezija, Čilė, Australija. Bet ne visiems pernai taip sekėsi. Bendras eksportas sumažėjo 11%, lietuviškos kilmės prekių 10%. Pati tokia nemaloniausia dalis, kad traukėsi būtent mūsų rinkos tos pagrindinės Europos Sąjungoje, nes didžiai produktų mes eksportuojame būtent į Europos Sąjungą ir tenais yra būtent pripažįstami mūsų lietuviškos kilmės produktai, todėl tikrai nesmagu. Mūsų chemijos pramonė, taip mūsų baldžiai ir medienos gamintojai patyrė poveikį, bet iš viso to negalime daryti išvados, kad tai buvo kažkoks konkurencingumo praradimas plačiaja prasme, neneigiant, kad Lietuvos ekonomika stagnuoja. Bet darbuotojų Lietuvoje beveik 1,5 milijono. Lietuvos grįžta daugiau, Lietuvos žmonių išvyksta. Lietuvos banko vadovas sako, tai didžiausias darbuotojų skaičius nuo 2008-2009. Maždaug tiek esą buvo 2004-aisiais iki didžiosios emigracijos bangos iš Lietuvos. Vien tik tai mūsų įmonėje prieš 10 metų dirbo 3 kartus mažiau darbuotojų. Tai todėl, kad mes augom kaip įmonė. Tai ir visi kiti verslai Lietuvoje auga, tai todėl ir tų dirbančiųjų yra tiek daug. Bet daug darbuotojų esą ir pliusas ir minusas į Lietuvą atvykę žmonių iš Rusijos, Baltarusijos, Vidurio Azijos. Iškyla nacionaliniai, saugumo, socialinės integracijos klausimai. Be to, kuo daugiau imigrantų pigi darbo jėga, tuo mažiau sąlygų kilti visoms algoms Lietuvoje. Lietuvos bankas sako, jeigu eksporto rinkose sąstingis užsitęs, įmonės Lietuvoje nepagamins ir neparduos daugiau, ateis algų kilimo pabaiga. Kol kas šiuo metu įmonės stengiasi žmonės išlaikyti, bet tai reiškia, kad dalį savo to vadinamojo pelno jos vis tik tais turi skirti ir palaikyti darbo užmokesčio augimui, kurio tikisi darbuotojai dėl to, kad mes tik tais ką tik pradėjome stebėti lėtėjantį kainų augimą. Žmonės 2023 pabaigoje pirmą kartą per 2 metus pradėjo daugiau vartoti. Tai leido mažėjusi infliacija. Bet maistas bankas prognozuoja vėl brangs, nes be kita ko nustojo pikti žaliavos. Numatomas minimalus šiek tiek didesnis negu 1% augimas. Jeigu žiūrėtume tipinį laikotarpį prieš COVID-19 pandemiją, kai nebuvo įvairių iššūkių veikusių ekonomiką, tai mes fiksuodavome didesnį augimą. Pramonininkų analitikė sako, vartojimą sumažintų ne tiek brangesnis maistas, kiek padidintas PVM, jeigu taip įvyktų, kad būtų daugiau lėšų gynybai. Mes turime tikrai nemažą dalį gyventojų, uždirbačius nedidelės pajamas, tai tikrai jų vartojimui tai tikrai gali ženkliai atsiliepti. Ir 1% PVM paaugimas tokiems žmonėms yra skausminga tema. Lietuvos banko teigimų prastas eksporto tendencijas atsveria vidaus investicijos į statybas, kelius, elektros tinklus. Daugiausiai jos už Europos Sąjungos pinigus. Birželio 9-ąją vyksančiose Europos parlamento rinkimuose dalyvauti nori beveik 20 šalies partijų. Svarbiausias klausimas – ar pavyks pritraukti daugiau rinkėjų, nes šį kartą Europarlamento rinkimai nesutampa su jokiais kitais. Prezidento rinkimai įdomesni nei Europos parlamento, sako gyventojai, bet rinkti europarlamentarus ketina. Žinot, gal mažiau žmonės įsiduoja įtakos turi. Prezidentas Seimas tai mūsų tiesiog nevaldžia. Ar jauni ar seni, visur turim balsą parodyti. Vis tiek žmonės sąmoningiai gerą pusę, gal sakykim taip. Tai manau, kad viskas bus gerai, aktyvumas bus didesnis. Ne. Eisiu, visada einu, sažiningai. Balsuoti eisiu, bet nežinau dar už ką. Žmonės, manau, nelabai domisi. Europos parlamento atstovų spaudai tarnybos vadovė žiniomis 65% Lietuvos rinkėjų sako, kad Europa turi įtakos jų kasdieniam gyvenimui. Įtaka gali būti teigiama ar neigiama. Gal jie nori, kad ta įtaka būtų kitokia, bet tikrai ją jaučia. Pasak tarnybos vadovės, šių metų rinkimai ypač svarbus. Jie vyks tuo metu, kai mums reikia apibrėžti, kokie kryptimi eisime toliau – pagrindinėse teisėkūros ir politikos srityse. Taip pat, ar Europa judės atgal ar į priekį, ar atvers kelią Ukrainai prisijungti. Įprastai Europos parlamento rinkimų data sutampa su prezidento rinkimais. Nesutapo tik 2009 metais, tada balsuoti atėjo rekordiškai mažai – 20% žmonių. Šiemet ir vėl europarlamentarus rinksime atskirai po prezidento rinkimų. Mes turėsime Europos parlamento rinkimus po prezidento rinkimų.
Politikos teorijoje yra toks dalykas kaip rinkimų nuovargis. Europos Sąjunga yra iš tikrųjų labai, na bent jau Lietuvoje, daug smarkiau matoma, jau tokiais įvairesniais kampais. Galim tikėtis, kad iš tikrųjų, na, šiek tiek daugiau negu tas 20% vis dabar linksniuojamas ateis į rinkimus. Vyriausiųjų rinkimų komisija kliaunasi partijų kampanijomis. Tikimės tiesiog pačių politinių partijų aktyvumo, daug kalbant apie rinkimus ir todėl rinkėjai žinos apie tos rinkimus. Taip pat mes visą laiką akcentuojam, kad yra rinkimai birželio mėnesį, kad rinkėjai nepamirštų. Nors dėl rinkėjų aktyvumo kol kas neaišku, kad didės informacinių atakų aktyvumas, ekspertai neabejoja. Politologas Nerijus Maliukevičius sako, kad prieš rinkimus ar per juos gali būti skleidžiama dezinformacija, netgi fiziškai trukdoma balsuoti. Aš neku, pavyzdžiui, apie laiškus į mokyklas. Jos daugeliu atveju gali būti paprasčiausia bandomosios atakos, tuomet, kai mums bus labai svarbus momentas, pavyzdžiui, rinkimų momentas, ištestavus šitas atakas, jas vėl aktyvuoti. Dalyvauti Europos parlamento rinkimuose registruota 19 partijų. Toms, kurios nedalyvavo praėjusiuose rinkimuose ar juose nesurinko užtektinai balsų, turės surinkti 10 tūkstančių rinkėjų parašų. Tokių partijų 10. Galutinis partijų sąrašas bus aiškus gegužės pradžioje. Lietuva 5 metų kadencijai į Europos parlamentą renka 11 narių. Seimas atmetė siūlymą diskutuoti ar atšaukti draudimą sekmadieniais prekiauti alkoholiniais gėrimais po 15 valandos. Tačiau parlamentarai svarstys alkoholio reklamos reguliavimo pakeitimus. Į prekybos centrus užsukančių pirkėjų krepšeliuose daugiau nugula maisto produktai, o ne alkoholiniai gėrimai, teigia Maksimos atstovė. Tokios tendencijos stebimos kelerius metus, ypač suvartojama mažiau alaus, sako prekybininkų atstovė. Išaugo nealkoholinių gėrimų pardavimai net 15% pernai palyginus su užpernai. Tai iš tikrųjų, na, žinios puikios yra. Aišku, tos kategorijos čempionas yra nealkoholinis alus. Tačiau liberalų sąjūdžio atstovai teigia, sekmadienį alkoholį pardavinėti iki 15 valandos perteklinis reikalavimas ir siūlė laiką pratesti, kaip ir kasdien, iki 20 valandos. Todėl, kad ypatingai kaimuose ar mažesnėse savivaldybėse parduotuvės, kurios prekiauja maisto produktais, taip pat prekiauja ir alkoholiniais gėrimais. Akivaizdu, kad pajamos gaunamos iš alkoholinių gėrimų yra didesnės ir kuomet ateina ta 15 valanda, dažnu atveju parduotuvės apskritai užsidaro. Pagrindinis dabar esančio alkoholio ribojimų iniciatorius Aurelijus Veryga sako, yra mokslininkų tyrimų, kad sutrumpinus alkoholio prekybos laiką sekmadieniais ir pirmadieniais fiksuojama mažiau vyrų mirčių. Daugiau siūlymų, kurie, mano manimu, tikrai yra žalingi ir pirmiausia, tai Bagdono siūlymas dėl prekybos laiko pratesimo. Dar kartą priminsiu, jau aš esu tą ir salėj minėjęs, partijos narys, kuri yra nuteista byloj, kurioje figuruoja MG Baltic'as, kuris yra koncernas vienas didžiausių gamintojų, importuotojų. Tai yra jų interesas, kaip galima daugiau ilgiau prekiauti. LRT užsakymų Baltijos tyrimų atlikta apklausa rodo, daugiau nei pusė apklaustųjų pritartų siūlymui atsisakyti alkoholio prekybos apribojimų sekmadienį. Ilgesnė prekybai labiau pritarė vyrai nei moteris, jaunesni nei 50 metų žmonės su didžiausiomis šeimos pajamomis per mėnesį. Labiau nepritarė pensininkai ir dirbantieji valstybinėme sektoriuje. Narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento teigimu įvedus griežtinimus kelerius metus alkoholio suvartojimo mažiau. Bendras vartojimas Lietuvos piliečio vyresnio kaip 15 metų yra apie 12 litrų. Tuo tarpu vis dėlto europinis rodiklis yra apie 10. Tai nepaisant to, kad mes padarėm didžiulę pažangą, tikrai mes dar turim kur, kaip sakant, judėti ir tą, sakykim, tas priemonės išlaikyti. Seimas svarstys vyriausybė siūlomus alkoholio prekybos ir reklamos pakeitimus, siūloma įteisinti alkoholinių gėrimų dovanojimą reprezentacijai, mugėse parodose būtų galima prekiauti gėrimais iki 15 laipsnių. Iš bendrovės Kauno Energija sąskaitos sukčiams darbuotoja pervedė per 300 tūkstančių eurų. Dalį lėšų pavyko susigražinti. Pagrindinės bendrovės akcininkės Kauno savivaldybės atstovai teigia, įtakos šilumos kainoms šie apgavystė neturės. Tai viena iš Kauno Energijos katilinių. Bendrovė gamina ir tiekia šilumą Kauno miestui ir rajonui bei Jurbarkui. Kauno Energijos atstovas sako, praėjusi lapkritį iš bendrovės sąskaitos apgaulė pervesta per 312 tūkstančių eurų. Keturi pavedimai į Lietuvoje esančią sąskaitą sulaikyti tą pačią dieną.
Gruodžio 31 dienai buvo nesugražinti 179 tūkstančiai eurų. Tai vyksta tyrimas, atliekami veiksmai ir tikimasi ir likusius pinigus susigražinti. Aplinkybių, kaip pervesti pinigai, bendrovė neatskleidžia. Pirminiais duomenimis tai buvo netyčinis veiksmas. Prokurorai teigia, pinigus sukčiams pervedė įmonės darbuotoja. Tokia apgaulė schema naudota ir buvo įtikinta, kad jinai investuoja į kriptovaliutas. Prokuroras sako, įvykdyto 6 finansinės operacijos į Lietuvos ir Lenkijos Nyderlandų piliečių banko sąskaitas. Prokurorai prašo užsienio teisėsaugos institucijų pagalbos. Atliekami veiksmai. Šiam momentu įtarimų kol kas nėra pareikšta, bet renkami duomenys. Vertinam, kad jinai buvo apgauta ir iš jos apgaulės būdu išvilioti pinigai. Bendrovės atstovas teigia, kad išviliota suma didelės įtakos jų veiklai neturi, todėl biržai apie tai nepranešė. Paskelbė tik šiandien, kai informacija pasirodė portale 15min.lt. Pagrindinio Kauno energijos akcininko Kauno savivaldybės atstovai sako, jiems apie įvykį žinoma. Norisi užtikrinti gyventojus, Kauno energijos paslaugų gavėjus, kad šis nelemtas incidentas tikrai jokiais būdais neatsilieps jų gaunamoms paslaugoms arba paslaugų kainoms. Prokurorai sako, panašių nusikaltimų daugėja. Pernai Kauno apskrityje 8 įmonės nukentėjo nuo sukčių, jų patirti nuostoliai iki kelių šimtų tūkstančių eurų. Metos dienos temai vėliau laidoje matysite. Į finansavimą iš pernai įsteigto medijų rėmimo fondo didžioji dalis kultūros redakcijų net negali pretenduoti. Domantas Sabonis šią savaitę gali pakartoti visų laikų NBA lygos rekordą. Sveiki, šį vakar dienos temoje premjerė Ingrida Šimonytė. Sveiki. Labas vakaras. Premjerė, šiandien oficialiai patikėte prezidentui kandidatai krašto apsaugos ministrus, Laurynas Kasčiūnas. Kokie jam yra keliami tikslai, kokius darbus jisai turi padaryti ir kokiais pamatuojamais rodikliais jūs vertintite, kad jisai dirba daugiau ir geriau negu jo pirmtakas? Na, pirmiausia, man atrodo, yra svarbu pabaigti diskusijas dėl šaukimo reformos Seime šią pavasario sesiją, kuri yra pateikta jau praėjusią rudens sesiją, bet reikia daug didesnio aktyvumo įtikinant Seimo narius, kad tie sprendimai būtų priimti, tiesiog kad pats procesas galėtų prasidėti, nes nuo to taip pat priklauso ir tas finansų planavimas, kuris yra numatytas 25 ir vėlesniais metais. Na, o kitas dalykas, kurio tikiuosi, tai tikiuosi pagalbos aktyvios diskutuojant su kolegomis valdančioje daugumoje opozicijoje, taip pat visuomenėje, dėl to, kaip mes finansuosime krašto apsaugos poreikius nuo 25 metų, nes nors techniškai vyriausybės kadencija baigėsi rudenį, bet vis dėl to tas požiūris, kad po manęs nors ir tvanas, juoba, kad niekas nežino, kam iš tikrųjų tos atsakomybės reikės imtis nuo 25 metų, man yra absoliučiai nepriimtinas. Tai yra projektai, kurie yra ilgalaikiai ir ilgamečiai, Vokietijos brigada, dėl kurios susitarimas bus pasirašytas, tikiuosi, vasaros pradžioje, tas pats šaukimas. Ir kiti sprendimai ir priklausomai nuo to, ką mums pavyks susitarti, o tikiuosi, kad pavyks bent jau dėl kažkokių sprendimų susitarti, krašto apsaugos ministerijai reikės pagal tai adaptuoti atitinkamai planus investicijų ir tada galbūt reikės rinktis, kam skirti prioritetą. Ar prioritetą skirti žmonėms, ar prioritetą skirti infrastruktūrai ir, sakykime, kažkokios ginkluotės įsigijimą. Kas turėtų rūpintis šitais finansais, įsigijimam, pirkimam ir taip toliau? Nes čia yra pasiskirstę dvi nuomonės, kad krašto apsaugos ministras neturėtų rūpintis finansais, bet aš iš jūsų girdžiu, kad jūs manot kitaip. Taip, aš manau kitaip, todėl kad, matot, kartais girdisi toks požiūris, kad krašto apsaugos ministerijos uždavinys yra pasakyti, ko mums reikia, o finansų ministerijos uždavinys yra atnešti pinigus ant lėkštutės. Galbūt tas požiūris iš dalies yra susiklostęs dėl to, kad krašto apsaugos ministerija iki šiol išties nereikėjo stengtis dėl išteklių, nes sprendimai, kurie buvo padaryti per pastaruosius keletą metų, tiek dėl procento padidinimo, tiek ekonomikos augimas, kuris dar multiplikavo tą procento padidinimą, tiek dėl laikinojo bankų solidarumo įnašo, na, jie įvyko be krašto apsaugos ministerijos kažkokio aktyvaus dalyvavimo.
vairavimo ar kažkokio, sakykime, na, kažkokio didelio prisidėjimo. Tai aš dėkoju ministerijai, kad jai pavyko su tuo pinigų kalnu susitvarkyti tvarkingai. Tikrai čia yra didelis uždavinys, ne visom institucijom pavyksta. Bet vis dėl to, kai mes kalbame apie tolesnę ateitį ir kai jau tikrai tos diskusijos yra gerokai sunkesnės negu buvo iki šiol, na, negalima pasakyti, kad finansų ministerija turi pareigą kažkaip atrasti pinigų ir atnešti krašto apsaugos ministrui. Todėl, kad kariuomenė, galbūt būdama ne politinė institucija, tokį požiūrį turėtų turi. Jos yra toks karinis patarimas. Štai šito reikia, kad mūsų pajėgumai būtų plėtojami. Bet ministras yra ir ministerija vis dėlto yra vyriausybės sudėtinė dalis, vyriausybė atsako už sprendimus kolegialiai ir gali atsitikti tokia situacija, kad jeigu, na, ta maksimali ambicija yra neįgyvendinama, tada reikia peržiūrėti ambiciją. Ir už ambicijos peržiūrėjimą tada turi būti atsakingas tas politikas, kuris yra atsakingas už sritį, konkrečiai krašto apsaugos ministras. Gali jam tekti perdėlioti planus, perdėlioti prioritetus. Ta prasme, negali būti taip, kad žmonės yra įsitikinę, kad štai kariuomenė mums davė tokį karinį patarimą, tai yra vienintelė neklystama tiesa, ir jūs privalote kažkaip padaryti taip, kad ta tiesa būtų finansuojama. Politikoje būna tokių situacijų, kai politikai privalo priimti sprendimus, kaip tarkim dėl partnerystės pagal civilinį kodeksą ir nesugeba to padaryti 24 metus. Mokesčiai, kaip žinia, Lietuvoje irgi yra iš panašaus žanro. Visi žino, kaip ką nors finansuoti skolon, kaip ką nors finansuoti tvariau, yra jau sunkesnė diskusija. Ir gali būti, kad tos diskusijos užsitęs, ir jeigu jos užsitęs, tai reiškia, kad krašto apsaugos ministerijai gali tekti perplanuoti savo ambicijas. Ir va to aktyvumo ir tokio atvirumo ir buvimo dalimi šito proceso, aš labai tikiuosi, kad naujasis ministras bus. Kiek apskritai krašto apsaugos ministerija arba vyriausybė turėtų atsiskaityti, kur ir kokie pinigai yra išleidžiami, nes, na, vėl čia yra dvi stovyklos. Vieni sako, kad reikėtų ganėtinai detaliai, ką mes pirkom, kam naudosim, kiti sako, kad tai turėtų būti, na, beveik valstybės paslaptis, nes tai yra nacionalinio saugumo reikalas. Ne, nu, žiūrėkit, net jeigu tai yra ir nacionalinio saugumo reikalas ir kažkokia dalis informacijos galbūt gali būti neviešinama ir neveltui pirkimams gynybos srityje yra taikomos kitos sąlygos negu bendrai viešiem pirkimam, tam yra specialus įstatymas, vis dėlto parlamentinės kontrolės ir kitų institucijų kontrolės, ar tai būtų specialiųjų tyrimų tarnyba ar kažkokios kitos institucijos, niekas juk nenaikina net ir krašto apsaugą ir mano supratimu, kad ta atsakomybė ji yra, na, absoliuti tiek, kiek yra atskleidžiama valstybės paslaptį sudarant informaciją. Ir kaip tą kontrolę vykdyti, tai čia jau kitas klausimas, bet parlamentas, Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas, antikorupcijos komisija, ten, kur dirba žmonės turintis leidimus susipažinti su įvairiausia informacija, su ta informacija, kuri sudaro valstybės paslaptį, tikrai čia negali būti jokių dalykų, kurie kažkokiu būdu yra slepiami. Galbūt ne kiekvienam yra įkandama pati logika pirkimo, ir čia matyti yra labai dažna ta diskusija, kai dabar visi nuo buvimo epidemiologais patapo karybos ekspertais ir mes tos viešos tokios diskusijos, kad nepirkim tankų, pirkim dronus, tarsi tai dalykai, kurie tarpusavyje prieštarauja ir tokio galbūt kvestionavimo ir diskutavimo su kariniu patarimu, na, sunku, nesant ekspertu, aš nesu ekspertė, man kvestionuoti karinį patarimą trūksta kompetencijos, aš visiškai nebijau tą pasakyti, bet kiti žmonės, nu, gali tuos klausimus kelti ir ta diskusija vyksta, bet čia yra kita diskusija, negu kad už faktinius pirkimus, už faktinius sandorius atsiskaityti taip, kaip numato įstatymai. Nemanau, kad čia gali būti sakyti, kad jūs žmonės čia nieko nesuprantat, jums čia yra nepažinu ir jūs nieko neprivalot žinoti. Jeigu tai yra valstybės paslaptis, tam yra specialūs apribojimai, bet nėra taip, kad valstybė iš viso nebūtų žmonių, kurie turi teisę žinoti bet kokias valstybės paslaptis. Nuimantis krašto apsaugos ministras metė korupcijos šešėlį ir sako, bent jau pasak šalies vadovo vyriausio patarėjo Kęstučio Budrio, pateikęs ir prezidentui pavardes tų galimai su korupcija susijusių įmonių ir žmonių. Jūs sakote, kad jums per visus tuos trejus ir daugiau metų nieko jis nesakė. Kaip manot, kodėl? Nežinau. Ir aš vakar kalbėjau su ekscelencija prezidentu ir nebuvo už stalo įvardintos jokios konkrečios įmonės ar konkrečios pavardės. Tai man labai sunku komentuoti, nes aš išties nežinau, ką ministras pasakė prezidentui ir prezidentas man to neatskleidė ir apie tai kalbos nebuvo, todėl kažkaip sunku būtų pasakyti. Aš žinau, kad kartais galbūt žmonės, na, jautriai reaguoja apskritai į bet kokius bandymus
tarkime, pateikti informaciją. Na, kas paprastai atsitinka? Žmonės, kurie gamina įvairius dalykus, jie mato, kad valstybėje gynybos biudžetas didėja labai sparčiai, tai reiškia, kad ir pirkimų galimybės didėja labai sparčiai. Ir tada paprastai atsiranda noro pristatyti savo kažkokią gaminamą produkciją, kažkokias alternatyvas, nebūtinai kažko norint. Tiesiog tam, kad tie žmonės, kurie na, disponuoja ištekliai, žinotų, ką gali įsigyti. Man atrodo, ta diskusija gana ryški yra ir su mūsų gynybos pramonė. Kai gynybos pramonė sako, mes ir tą galim, ir šitą galim, ir aną galim, ir su mumis niekas nesišneka. Tai nėra taip, kad niekas nesišneka, bet galbūt tas šnekėjimas jis yra toks, nu, kaip pasakyti, toks, kad jau jokios regimybės nesukurtum, kad tu su kažkuo pasikalbi, ar kažkokius susitikimus turi. Mes patys turėjom susitikimus vyriausybėje su, sakykime, gynybos pramonės asociacija, su įmonėmis gaminančiomis bepiločius ir įvairius kitus. Ir tos nuoskaudos tokios truputėlį yra. Man atrodo, yra būdų, nepažeidžiant nei interesų derinimo įstatymo, nei lobizmo įstatymo, nei jau nekalbant apie kokią nors korupciją, tiesiog diskutuoti su žmonėmis, kurie kažką gamina, kažką siūlo, išklausyti jų informaciją be jokių išankstinių įsipareigojimų, pasakyti ačiū labai, kai bus viešieji pirkimai, tai jūs būtinai dalyvaukite, kaip ir visi kiti, be jokių na, kažkokių pažadų ar kažko kito. Tai galbūt kartais žmonėms atrodo, kad bet koks kontaktas su privačiu verslu, bet koks kontaktas su asociacijomis jau automatiškai reiškia kažką neskaidraus. Aš taip nemanau. Manau, kad tas kontaktas yra būtinas, nes čia mes turim ir abipusį interesą. Kadangi mūsų kariuomeniai naudojant mūsų gamintojų kažkokius na, inovacijas, mes taip galim tobulinti ir savo know-how ir būti konkurencingesni pasaulyje. Tai vėlgi sunku man pasakyti, apie ką čia buvo kalba. Tas uždarumas, turbūt krašto apsaugos ministerijos ir kariuomenės nėra labai didelė paslaptis, bet manau, kad yra būdų civilizuotoje šalyje išspręsti problemą taip, kad tai būtų skaidru ir aišku. Bet abejonės sėkla yra pasėta. Ir kaip jūs dabar įsivaizduojat, na, pati sugebėsite įtikinti tiek opoziciją, tiek partnerius, tiek visuomenę, kad gynybai reikia skirti dar daugiau finansavimų ir kad tos lėšos bus panaudojamos skaidriai? Na, žiūrėkit, kadangi specialiųjų tyrimų tarnyba labai aiškiai pasakė, kad ji neturi nei kažkokių ikiteisminių tyrimų, kuriuos būtų pradėjusi, nei kažkokių skundų nėra gavusi, tai manau, kad na, vis dėlto specialiųjų tyrimų tarnyba turėtų pasitikėti ir valdančiosios daugumos atstovai, ir opozicija, ir visuomenė tikiuosi, kad pasitiki. Žinau, kad antikorupcijos komisija kažkokį savo ten tą aiškinimą ketina daryti, irgi manau, kad galės atsakyti į klausimus. Na ir tiesiog naujam ministrui taip pat bus viena iš užduočių skleisti informacijos tiek, kiek galima visuomeniai daugiau, kad būtų labai aišku, kokiem tikslam mes tą gynybą finansuojam, ką mes finansuojam iš tų papildomų, ar ketintumėm finansuoti iš papildomų lėšų ir kokio dydžio tokios išlaidos ir kokiem tikslam. Tai manau, kad tai yra tikrai padaroma, darytina ir manau, kad bus padaryta. Jūs manot, kad tai teisingiausia būtų, jeigu kuo daugiau visuomenės grupių mokėtų tą gynybos mokestį. Kodėl? Aš manau, kad tokiu būdu na, tai nei užkraunama kažkokiai vienai socialiniai grupiai, kuri moka kažkokį vieną konkretų mokestį, nei tarkim tos grupės, kurios galbūt dabar turi preferencijų, tarkim bendroji mokesčių sistemoje, kažkaip gali tą savo naštą perkelti dar labiau grupėm, kurios tarkim moka pridėtinės vertės mokestį, tai yra labai platus mokestis, labiau tenkantis žmonėms su mažesnėm pajamom, nes jo tiesiog tokia yra natūra. Tai kai visi žmonės vienaip ar kitaip prisideda ir savo mokesčių kažkokiam kvitelį ar lapelį mato tą priedą, kuris yra gynybos priedas, man atrodo, tada ryšys žmogaus ir suvokimas, kad aš finansuoju šito šalies gynybą, nors aš ją ir taip finansuoju per bendruosius mokesčius visą laiką, bet čia tiesiog taip regimai ir matomai, aš sakyčiau, kad tai yra svarbu tiesiog tam, kad žmonės tą sąryšį jaustų šiek tiek tampriau negu tada, kada pinigai tiesiog išsiskirsto bendrai per biudžeto dalinimo procesą. Jūsų pirminis planas buvo sukeisti Lauryną Kasčiūną su Arvydu Anušausku vietomis. Jisai dabar sako, kad na, atvės, ko gero greičiausiai todėl, kad balsų nėra, bet jūs galit paaiškinti logiką, kodėl jūs manėt, kad sukeitus jos vietom darbai paspartėtų? Todėl, kad parlamentinės kontrolės darbas yra vis tiek kitoks nei tas darbas, kuris yra vykdomasis. Ir dabar tempo kaip tik reikia būtent vykdomajame darbe, o taip kaip, na, kaip
ta situacija atrodo? Atrodo, kad komitetas, kaip pasakyti, daugiau tos dinamikos turi kartais negu ta institucija, kuri turėtų tą dinamiką turėti. Parlamento ir komiteto darbas yra vis dėlto kitoks. Tai yra pirmiausia parlamentinė kontrolė ir darbas jau su įstatymais, su projektais, kurie yra pateikti Seimui. Tai jau dabar kaip bus, taip ir bus, bet man atrodo, net ir Lietuvos politikos istorijoje yra buvę tokių atvejų, kada komiteto pirmininkas susikeisdavo vietomis su ministru dėl įvairių priežasčių, nes ir vienas, ir kitas turi pakankamą kompetenciją temoje, kad galėtų tuos darbus perimti be kažkokios didelės pertraukos. Tai čia tik tai tokia logika. Mhm. Reflektuojant atgal dabar jau kiek penkta diena, ar ne, ar jūs jaučiatės, kad galėt padaryti kitaip? Ar jūs, kaip Paulius Saudargas vakar forume sakė, jūs tiesiog pakišo? Vieną dalyką turėjau padaryti kitaip, ne tik galėjau, bet ir turėjau padaryti kitaip. Tai yra penktadienį, kai jau gavau ministro prašymą, todėl kad taip jau atsitiko, kad informacija viešumoje pasirodė tada, kada ministro prašymą aš dar neturėjau ir man ką nors komentuoti būtų buvę labai sudėtinga. Tai turbūt tuomet, kai aš gavau prašymą ir patvirtinau, kad jį gavau, turėjau iš karto pasakyti, kad tai yra niekaip nesusiję su kažkokiais priekaištais konkrečiai ministrui dėl jo elgesio ar kažkokių sprendimų ar kažkokios grėsmės nacionaliniam saugumui ar kažkokių pokyčių, kurie vėliau, kaip mačiau, interpretacijose dėja atsirado, tai tikrai už tai prisimu savo kaltę, neturėjau taip daryti, turėjau iš karto taip pasakyti, bet vis dėlto norėjau, mano pradinis planas buvo, kad ministro prašymą gavus, pirmiausia, tą situaciją aptarti su prezidentu, o toliau jau tam klausimui duoti, sakykime, viešą eigą ir atsitiko ne taip, kaip man atrodo. Tai. Dėkui, tai buvo premjerė Ingrida Šimonytė, ačiū, kad priėmėt vyriausybėje, mes grįžtame į panoramą. Pernai įsteigtas medijų rėmimo fondas, kurio tikslas finansuoti kultūros žiniasklaidą, anot sektoriaus dalyvių gelbėtojų netapo. Teigiama, kad paskelto konkurso kriterijai tokie, kad didžioji dalis kultūros redakcijų net negali pretenduoti į finansavimą. Fondas pripažįsta klaidas ir žada jas taisyti, tačiau tik pasibaigus dabar paskelbtam konkursui. Mirtis. Taip ne vienos kultūrinės žiniasklaidos redakcijos darbuotojai įvertino medijų rėmimo fondo paskelbtus kriterijus, pagal kuriuos jie bus vertinami ir sprendžiama ar skirti finansavimą. Ribojimai, švelniai tariant, žvėriški. Visas mūsų sektorius, jisai dirba su labai mažais pajėgumais ir netgi tokie ryškus kultūrinės žiniasklaidos kanalai kaip Menų faktūra negali dalyvauti. Tai iš tikrųjų yra skandalinga ir labai liūdina. Ir svarbiausia, kad tai prieštarauja tam pagrindiniam medijų rėmimo fondo siekiui, žiniasklaidos pliuralizmui ir kaip tik užkerta kelią naujoms idėjoms. Medijų rėmimo fondas veiklą pradėjo praėjus metų pabaigoje, todėl pripažįsta pritrūkęs laiko tinkamai sustyguoti procesus ir parengti visiems tinkamas sąlygas. Tačiau atkreipė dėmesį, kad per diskusijas su žiniasklaida atsižvelgti į kai kurias pastabas. Bet aš kai girdžiu, kad reikia sumažinti reikalavimus iki visiško dugno, nulio, taip negalima, vis tiek tai yra keliami kažkokie reikalavimai ir jie tikrai nėra dideli. Šiais metais yra sumažinti, kad kuo daugiau pareiškėjų galėtų dalyvauti. Iš kitos pusės pagrindinis kriterijus yra kokybė. Didžiausių galvos skausmų redakcijoms tapo būtinybė veiklą vykdyti mažiausiai 2 metus, bei turėti bent 2 darbuotojus su darbo sutartimi. Tačiau tokiose redakcijose neretai dirbama turint kitokius darbinius santykius, nes dažnam tai ne pagrindinė veikla. Čia yra pats skaudžiausias aspektas, kadangi būtent deklaruojant siekį didinti įvairovę, ta įvairovė ir yra mažinama ir iš esmės didesnės, geresnės sąlygos yra suteikiamos būtent didesniems arba santykinai didesniems žaidėjams, arba galbūt net komerciniai žiniasklaidai, kuri iš tikrųjų turi didelį etatų kiekį ir apskritai disponuoja dideliais resursais. Fondo steigėjai – Visuomenės informavimo etikos asociacija, Kultūros periodinių leidinių asociacija ir valstybė, kuriai atstovauja Kultūros ministerija. Pastaroji situacijos nekomentuoja, motivuodama, kad į fondo veiklą nesikiša, o prieš tvirtinant finansavimo taisyklės, jos buvo apsvarstytos ir patvirtintos fondo taryboje. Deja, požiūris fondo parodo, kad naujos idėjos, pliuralizmas, kažkokie galbūt nauji dariniai žiniasklaidos nėra pageidaujami.
Ir tai yra visiškai nesuderinama su nei tom vertybėmis, apie ką kalbama, nei apskritai galbūt su sveiku protu. Paskelbus konkursą kriterijų keisti neketinama, tačiau jam pasibaigus pokyčiai žadami. Visi kriterijai jau kurti reaguojant į aplinkybę, kad mes labai labai vėluojam. Paleidus tas taisyklės, kurios galios šiems metams, jas tikrai reikės peržiūrėti, kviesti visas žiniasklaidos priemonės, išdiskutuoti visas detalės, kas iš tikrųjų pražiūrėta, o tai klaidų bus, šitą garantuoju, tai yra normalu, ir ieškoti kažkokio visiems priimtino modelio. Medijų rėmimo fondas įkurtas panaikinus spaudos radio ir televizijos rėmimo fondą, siekiant, kad politikai kuo mažiau kištusi į žiniasklaidos priemonių finansavimą. Įstatymus, aišku, be abejo, kad visą laiką galima keisti, bet turi būti aiškus pagrindas, kam jos ir kodėl reikėtų keisti. Greičiausiai, matant tarybos atvirumą, tai jie turbūt patys prašys, kad būtų tam tikri aktai pakoreguoti, jeigu to reikia. Bet šiaip taryba turi visas galias keisti programas, ten, nežinau, finansavimo dydžius, ekspertus ir visus kitus dalykus. Čia tikrai Seimo įsikišimo šitoje vietoje nereikia. Medijų rėmimo fondas iki vasaros planuoja paskirstyti daugiau nei 6 milijonus eurų. Kovo 10-ąją fotografas Šarūnas Kazlauskas naktinėme danguje užfiksavo itin retą kometą, arčiausiai Žemės praskriejančią kartą per 71 metus. Kazlauskas pasakoja, kad matyti galaktiką, kosminį ūką ar kometą savo darytoje nuotraukoje visada neišdildomas įspūdis. Pokalbį skaitykite LRT portale, o dabar jau sportas, kolega Marius Andrijauskas. Malonaus vakaro su Lietuvos televizija. Labas vakaras. Lietuvos futbolo rinktinės puolėjo Gyčio Paulausko pasirinkimas rungtyniauti Ukrainoje nustebino ne vieną. Žaidėjas sako, jo apsipratęs ir negirdintis pavojaus sirenų. Paulausko kelionė namo užtruko tiek pat, kiek Indijoje žaidžiančio Fedoro Černycho. Mykolo Jankaičio reportažas iš Portugalijos. Pagal pirminį UEFA planą Lietuvos futbolo rinktinė kovas dėl išlikimo UEFA tautų lygoje turėjo žaisti su Baltarusijos rinktine. Vis tik LFF ir UEFA pavyko rasti naują sprendimą. Šią savaitę dėl išlikimo tautų lygoje bus žaidžiama su Gibraltaro rinktine. Kadangi Gibraltaro rinktinės stadionas šiuo metu rekonstruojamas tam, kad atitiktų UEFA keliamus reikalavimus, Lietuvos futbolo rinktinė išvykos rungtinė su Gibraltaru žais čia, Algavrėje. 5 minutės nuo štai šios olos, kurią vietiniai vadina Godzilla dėl savo panašumo į šį mitinį padarą. Iš čia tikrai rojaus kampelį primenančią vietą lietuviai atvyko iš įvairių šalių. Kai kas atvyko iš Lietuvos, kai kas atvyko iš Slovenijos, Rumunijos. Fedoras Černychas atkeliavo net iš pat Indijos, tačiau įdomiausia buvo Lietuvos futbolo rinktinės polėjo, kuris šiuo metu žaidžia Ukrainoje, Gyčio Paulausko kelionė. Kelionė tai atrodo, kad su Fedoru iš Indijos keliavau. Tai labai ilga buvo, tikrai varginanti ir sunki, tai gal pirmą kartą taip teko keliauti. Mums gavosi taip, kad mes žaidėm tokiam mieste Krivoj Rog, tai jis labiau link tos visos fronto linijos, kur karas vyksta, tai iki Kijevo po varžybų teko važiuoti 7 valandas iki Kijevo, tada iš Kijevo su mašina teko važiuoti į Moldovą apie 9 valandas ir jau pasiekiau Moldovą, ten į oro uostą nuvažiavau. Ir jau iš oro uosto skridau į Lenkiją ir iš Lenkijos pagaliau į Lietuvą. Tai tokia kelionė linksma gavosi. Vasario Ukrainos aukščiausioje lygoje žaidžiančiame Kovalivkos kolos klube debiutavęs Paulauskas spėjo ir įmušti pirmąjį savo įvartį. Polėjas neslepė priimti sprendimą keltis į kariaujančią šalį nebuvo lengva. Buvo tokios abejonės, nes vis tiek pasiskaitai, pasižiūri tų naujienų visokių, tai kaip ir atrodo, kad ten tas karas visoje Ukrainoje, ten nuo sienos, kur Lenkija iki pat su ta kita valstybė, tai tikrai taip nėra. Ir kai atvažiavau, apsipratau, jau ir tie alarmai nebebuvo baisus, tai dabar ramiai savo gyvenu. Su Lietuvos futbolo rinktinė akistatai prieš Gibraltarą besiruošiantis puolėjas neslepia. Ukrainoje įprato ir prie treniruočių metu aidinčių sirenų. Tačiau pripažįsta, kad žaidžiant išvykose prie arčiau fronto linijos esančių miestų susikaupti rungtynėms kiek sunkiau. Mes suprantam, kad ten gali varžybų metu tie alarmai įsijungti ir tu ten gali sėdėti tada tam bunkerį, kaip čia pavadinti, ten valandą, gali pusantros valandos sėdėti, po to išeini, tau reikia papildomą apšilimą daryti ir vėl eidžiais. Tai tikrai tas truputį numuša tempą, numuša
tą tokį gyvumą aikštėj, bet man dar neteko to pajausti, tai tikiuosi, kad ir neteks. Lietuvos rinktinės gretose Paulauskas su Gibraltaro rinktine žais dviejas rungtynes kovo 21 ir 26 dienomis. Domantas Sabonis šią savaitę gali pakartoti ir perrašyti visų laikų NBA lygos rekordą. Lietuviui trūksta tik dviejų sėkmingų rungtynių iki Kevino Lovo pasiekimo 52 dvigubų dviženklių iš eilės. 50-ais Sabonis įsirašė Sakramente. Kings po pratesimo 121-111 nugalėjo Memphis Grizzlies ekipą. Vidurio puolėjas iš Lietuvos pasižymėjo 25 taškais ir 18 sugriebtų kamuolių. Artimiausias penkerias rungtynės Sakramento krepšininkai žais namuose. Šią savaitę jie priims Toronto, Vašingtono ir Orlando klubus. Tarptautinis olimpinis komitetas paskelbė deklaraciją smerkiančią sporto politizavimo ir Rusijos organizuojamas draugystės žaidynes. Jos rengiamos tais pačiais olimpiniais vasaros ir žiemos žaidynių metais. Tomo Bako vadovaujamas olimpinis komitetas pripažino, Rusija vykdo itin aktyvę puolamąją kampaniją, kviesdama dalyvauti žaidynėse, kurios pažeidžia olimpinę chartiją. Olimpinio judėjimo vadovai taip pat paskelbė, kad rusų ir baltarusių sportininkai Paryžiaus žaidynėse startuosinti su neutralia vėliava negalės dalyvauti atidarimo ceremonijoje. Nuo Kaune dabar vyksta Eurolygos rungtynė. Žalgiris priema Bolonijos Virtus krepšininkus, bando nutraukti trijų pralaimėjimų seriją. Šį vakarą arenoje Nemuno saloje nutrūko įspūdinga 30 rungtynių iš eilės serija, kai Žalgirio gerbėjai išpirkdavo visus bilietus į Eurolygos rungtynes. Tiesioginio susitikimo transliacija per LRT televiziją. Vėliau portale LRT LT ir trenerių komentarai. Ketvirtadienį žalgiriečių laukia dar viena akistata namų arenoje, šįsit su Tado Sedekerskio atstovaujama Vitorijos Baskonija. Atsisveikinant dar apie krepšinį, mat Paryžiui ištraukti olimpinio krepšinio turnyro burtai, ir Lietuvos rinktinė laimėtų atrankos turnyrą Puerto Rike, patektų į vieną grupę su Jungtinių valstijų, Serbijos ir Pietų Sudano komandomis. Tai tiek sporto, atnaujintos žinios labame ryte. Gero vakaro. Sveiki. Lietuvos padangėje esminių pokyčių nematyti. Temperatūra išsilaikys gana pastovi, vietomis trumpai palis, kai kur pro debesis lys saulė. Trumpai tariant, tipiškas lietuviškas pavasaris. Pasižiūrėkime, ką žadama artimiausiai parai. Naktį bus debesuota su pragiedruliais, vietomis nedideli krituliai, kai kur rūkas. Šalyje bus nuo 2 šalčio iki 3 šilumos. Rytoj dieną debesuota su pragiedruliais, kai kur negausiai palis. Temperatūra sieks 4-9 šilumos. Apžvelkime prognozes atskiruose regionuose. Debesuota su pragiedruliais 5-6 šilumos Telšiuose, Klaipėdoje, Palangoje, Tauragėje ir Šilutėje. Šalia šiaurėje saulė taip pat protarpiais užstos debesis, ties Šiauliais, Mažeikiais ir Joniškiu apie 5, Biržuose ir Panevėžyje 6 laipsnius. Nepastoviai debesuota Kaune, Marijampolėje, Alytuje, Varėnoje ir Druskininkuose. Čia temperatūra apie 8 šilumos. Kaip ir kitur šalyje, taip ir rytinėme pakraštyje. Debesuota su pragiedruliais temperatūra Vilniuje, Ukmergėje, Utenoje, Ignalinoje ir Švenčionyse sieks 8 šilumos. Ketvirtadienio dieną daug kur, ypač vakariniuose rajonuose, palis. Naktį bus nuo 2 šalčio iki 3 šilumos, dieną 6-11 laipsnių. Penktadienį daug kur palis, dieną vyraus nedidelis lietus, vėjas naktį pietų, pereinantis į vakarų, šiaurės vakarų 5-10, dieną vakarų, pietvakarių 7-12 metrų per sekundę. Temperatūra naktį 0-5, dieną 5-10 šilumos. Tiek apie orus Lietuvoje, apžvelkime situaciją kitose Europos šalyse. Debesuota su pragiedruliais Osle, trumpai palis Taline, šlapdriba Stokholme, debesuota Helsinkyje ir Rygoje. Kiek šiltesnis trečiadienis Osle ir Rygoje, 6-7 šilumos, kitur Skandinavijoje, laipsnis 3. Trumpas lietus, 6 šilumos Kijeve, debesuota su pragiedruliais 9 laipsniai Varšuvoje. Saulėta ir šilta bus Vienoje ir Budapešte, 13-15 laipsnių, trumpai palis Berlyne, debesuota su pragiedruliais Prahoje, Amsterdame, Briuselyje ir Paryžiuje. Paryžiuje ir Amsterdame kiek šilčiau, 19-20, kitur bus apie 15 laipsnių, 11 šilumos, nedidelis lietus Dubline, be kritulių iki 18 laipsnių šils Londone. Pirėnų pusėsalyje rytoj taip pat debesuota su pragiedruliais Lisabonoje ir Barcelonoje 20, Madride 23 šilumos, saulė švies 20 laipsnių. Laipsnių bus Romoje, palis Atėnuose, Stambule ir Antalijoje. Stambule kiek vėsiau 10 laipsnių, kitur bus 15-19 šilumos. Tiek šį kartą, ramaus vakaro.
Šią savaitę LRT epikoje. Moteris, kuri grįžta į laisvą Lietuvą atsiimti tėvų žemės. Lietuviška drama Gimtinė. Žavi.